Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Transliaciją jums dovanoja Depo ir mes sveikinamės iš Žalgirio arenos, kur ši... Fosteris dar kartą išvestas geram metimu ir pataiko. Ryto. Kauniečiai, manau, turėjo keistis ginamaitis. Ryto sudėtis žemesnė, bet mobilesnė trimis gynėjais. Ir rungtyniauja Žibėnas. O! Šmitas Kevarijui Heišis. Echodas giliai po krepšiu įsileidžia į Kevarijus Heišas ir... Klimsta Rytas, tik tai 2 sekundės atakai. Fosteris priverstinis sunkus ir taiklus metimas. Toli, atšoka kamuolys Teiloras. Geras perdamas, Polonaro šokdina varžovą ir... 7 sekundės atakai, Tomas Dimša palieka už nugaros Margirį Normantą į baudos aikštelę. Jis daugiau varžovams ties perimetru. Beje, Rytui beveik visi aikštelėje pabuvojo krepšininkai pilnio toškų. Lukas... Dimša, nėra pražangos, Laurinas Birutis dominuoja. O jau kurį laiką Rytas Klimsta Žalgirio gynyboje, dabar greitas kauniečių puolimas ir iki iš viršaus. Gintis, Rytui vis sunkiau pelnyti taškus, Fosteris atakuoja Gedraitį, 2+1. Ulanovas, aštrina situaciją, numeta kamuolį Rolandui Šmitui ir 3 taškai. 238 Kaune. Žalgiris perėmė iniciatyvą. Šortrolo sužaidė vilniečiai. Wow, puikiai ištampyta gynyba. Markusas Fosteris, Gytis Masiulis ir Martynas Echodas. Normantas aukšto trajektorija per Ulanovą. Yra didesni nei šiandien, nes visai kito lygio varžovas prieš jį. Lekavičius. Fosteris labai gerai linda. Susikeitimas ginamaisiais. Ir Masiulio gera pagalba. Bet ir netikslus perdavimas, greitas puolimas ir Echodas iš viršaus. Skaičiau bus į komandos draugą Arną Butkevičių. Dimša nepataiko iš toli. Polonara nuo galų. Žalgiris nusiminėja vieną kamuolį po kito. Fosteris paliekamas vienas prieš vieną prieš Butkevičių. Wow. Ir net tokį gynybo sasą kaip Butkevičius. Jo, net kelis kamuolius, daugiau negu per visą rungtynių dalį, pirmą dalį. Klysta Rytas dar kartą. Oh. Ir Dimša. Priimti kamuolį, Ulanovas ant tūso prieš Fosterį. Geras perdavimas ir Lekavičių. Blokas. Sudaužė Normanto svajonės, Kevarijus Geisas, Edgaras Ulanovas mažina skurjoninių laužas. Normantas, Fosteris meta per Ulanovą, 3 taškai, mamma mia. Tas nori sužaisti pat, atsisako užtvaros, atakuoja Akilę, meta iš 3 taškų zono. Dar vienas. Normanto taškas yra karjeros rungtynės, Lekavičius. Dar vienas 3 taškai. Wow, kukas tylėjo, gal pamatysim pakartojimą. 5 sekundės, Fridrichsonas iš toli. Laikiausias, turbūt prašiausias Žalgirio rungtynės gynyboje šį sezoną 100 taškų suverčia Rytas.